pirmadieninį video. Taigi, pirmadieninį video nuo šiol bus apie planetas. Taigi, šiandien planeta yra Saturnas. Saturnas yra planeta, kuri matoma su žiedu. Leisiu jums įaiškinti, kas yra tas žiedas šiandien. Saturnas yra antra pagal dydį planeta ir yra šešta ta nutolusi planeta nuo Saulės tarp Jupiterio ir Urano. Saturnas yra dujinė planeta. Ir atmosfera yra sudaryta iš helio ir vandenilio. Taigi, tas Saturno žiedas yra sudarytas iš ledo gabaliukų ir šiaurinėme polijoje pastebėta yra šešikampė debesų sistema. Saturno planeta yra smarkiai suplota pirmiausia dėl nedidelio vidutinio tankio, kuris mažesnis negu vandens, ir antra dėl spartaus sukimosi apie ašį. Saturne daugiausiai yra vandenilio, jame šiek tiek daugiau metano ir mažiau amoniako negu Jupiteryje. Saturnas mažiausiai turi 62 palydovus, iš kurių 53 turi oficialius pavadinimus. Čia yra keli jų. Titanas, Atlantas, Prometėjas, Pandora, Epimetėjas, Janas, Mimas, Enceladas, Telesta, Kalipsė, Dionė, Elenė, Rėja, Hiperionas, Jepetas, Febi. 1979 metais Saturno apylinkės tyrė JAV kosminė stotis Voyager 1, o po poros metų apsilankė ir jos dvynys Voyager 2. 2004 metais pabaigoje po ilgos 7 metų kelionės Saturno apylinkėse pasiekė JAV kosminė stotis Cassini. Taigi dabar jau sukaupta daug duomenų apie šią antrąją pagal dydį Saulės sistemos planetą. Saturno temperatūra yra -178 °C. Šalta. Bet jeigu norite sužinoti daugiau apie tuos žiedus arba tą žiedą, taigi tas žiedas yra sudarytas iš daug mažųjų žiedelių sistemų. Iš Žemės pro teleskopus matyti trys ryškiausi Saturno žiedai. Žiedus skiria tamsios properšos, ypač aiškiai matyti vadinamasis Kasinio tarpas. Žiedų storis yra apie 2 km, tuo tarpu suminis plotis ne 70 000 km, taigi mes matome tik kažkokią mažą dalį to, bet iš tikrųjų matosi visai, iš tikrųjų yra didelė, tai iluminati. Taip pat Saturno žiedai yra išsidėstę per pusiaują ir dažniausiai būna nuo pačių mažiausių iki keleto metrų dalelės padengtos vandens ledu arba ištisai ledinės. Taigi aš anksčiau galvojau, kad tenais kokie akmenys yra, bet galima sakyti taip akmenys, bet lediniai tokie visai akmenys yra. Bet šiam video apie Saturną tiek, taip pat daugiau informacijos neradau ir manau nenoriu labai čia tokio ilgo video padaryti, bet jeigu jums patiko jisai, paspauskit like, jeigu nepatiko, neskubėkite spausdis like, parašykit komentarus, kas buvo negerai, stengsis pasisys kitam video, o šiam video tiek, ačiū žiūrėjote ir gerą pirmadienio arba kokios kitos dienos, kada žiūrite šį video.